Šiandien yra daug naujienų iš Bachmuto krypties. Įdomiausios naujienos ateina iš pietinio Chasiviar flango. Čia rusai pradėjo keletą puolimų siekdami pasinaudoti kanalo perėją, kad įžengtų į Novi rajoną. Tačiau ukrainiečiai ne tik atlaikė šias atakas, bet ir pradėjo kontrpuolimus, sėkmingai išstumdami rusus iš kanalo perėjos vietos. Kaip minėjau savo ankstesniuose pranešimuose, Rusijos pajėgos pasiekė kanalo perėjimo vietą į pietus nuo miesto, kad galėtų pulti Novi rajoną. Tačiau jų puolimo vienetai greitai buvo apsupti ir sunaikinti, todėl Rusijos vadai atsisakė šio plano. Vis dėlto neseniai vykę riboti rusų laimėjimai kanalo rajone paskatino Rusijos vadus bandyti dar kartą pulti Novi rajoną. Užėmę daugiabučius rytinėje kanalo rajono dalyje, rusai sumažino ukrainiečių ugnies kontrolę regione. Prislopinus ukrainiečių ugnį, rusų mašinos galėjo dislokuoti daugiau karių į pietinį flangą pasinaudodami keliais, o ne dislokuodami karius pėsčiomis per mišką. Tai leido Rusijos pajėgoms greičiau ir didesniais skaičiais pajudėti į teritoriją ir taip pat sudarė sąlygas efektyvesniam jų pajėgų aprūpinimui per naujai sukurtas sausumos ryšių linijas. Rusijos vadovybė suintensyvino puolimus prieš Novi rajoną, siekdama atskirti ukrainiečių pozicijas daugiabučiuose vakarinėje kanalo rajono dalyje. Puolimas į Novi rajoną rusams tapo patrauklesnis variantas, nes ši teritorija susidaro vien tik iš namų, kuriuos yra lengviau sunaikinti ir užimti, palyginti su sustiprintais daugiabučiais kanalo rajone. Rusai negali naudotis klanučių bombų, kad prislopintų ukrainiečių pozicijas kanalo rajone, nes jų pačių kariai taip pat ten užima pozicijas. Šis poreikis vengti draugiškos ugnies neleido rusams pradėti tolimesnių frontalinių puolimų kanalo rajone, todėl jie nukreipė savo pastangas į Novi rajoną. Norėdamas pažengti į Novi, Rusijos pajėgos pirmiausia turėtų įsitvirtinti vakarinėme kanalo krante ir užimti pozicijas netoliese esančiose miškuose. Novi šturmas leistų rusams taikytis į kelius, jungiančius vakarinę ir rytinę miesto dalis, kurias skiria kanalas. Tai suardytų ukrainiečių tiekimo linijas į kanalo rajoną ir potencialiai priverstų Ukrainos karius pasitraukti iš teritorijos. Be to, užėmę pozicijas Novi srityje, rusai galėtų pradėti puolimus Chasiviar centro link. Ukrainos Hortice pajėgų grupės atstovas Nazaras Vološinas pareiškė, kad rusai vakarinėme kanalo krante nepasiekė jokių laimėjimų. Ukrainiečiai įrengė galingų įtvirtinimų liniją palei kanalą, kurie yra paslėpti miške ir sudaryti iš bunkerių ir apkasų. Dėl šios priežasties rusai nusprendė pasinaudoti vietiniu vandentiekio tinklu, kad slaptai sukauptų pajėgas. Jų planas buvo pradėti netikėtus puolimus iš vamzdžių, vienu metu dislokuojant didžiulį karių skaičių. Šios naujos taktikos tikslas buvo pradėti įkurti atramos tašką vakariniame kanalo krante, kuris leistų tiesiogiai pulti Novi rajoną. Rusų nelaimiai, ukrainiečių nuolat stebėjo vamzdžius dronais. Vaizdinė medžiaga rodo, kad ukrainiečių dronuose naudojo termokameras, kad aptiktų rusų karius vamzdynuose. Tada jie naudojo iš dronų numetamas granatas, kad taikytųsi į mažus vamzdynų tarpus ir taip sunaikintų rusų karius. Be to, dronai teikia tikslias koordinates minosvaidžio operatoriams, kad jie smūgiuotų vamzdynus ir sukurtų spragas, leidžiančias dronų operatoriams kovoti su rusais judančiais vamzdynuose. Pilnas necenzūruotas puolimo vaizdo įrašas gali būti rastas mūsų Telegram kanale per nuorodą aprašyme. Dėl gerai koordinuotų ir tikslių Ukrainos pajėgų veiksmų, vamzdynų tinklas tapo rusų karių kapu, sustabdydamas tolesnes atakas. Dėl didelių rusų nuostolių šiuose nesėkminguose bandymuose, ukrainiečiams atsirado galimybė pradėti kontrpuolimą. Geolokuoti įrašai rodo Ukrainos šarvuotoją techniką, veikiančią rytinėje kanalo perėjos pusėje. Netoliese esančius apkasų tinklus, kurias paliko rusai, vėliau užėmė Ukrainos pėstininkai, išlipę iš savo mašinų. Šis ukrainiečių kontrpuolimas siekia sumažinti spaudimą kanalo rajone, sukuriant tiekimo koridorių per kanalo perėją ir susijungiant su Ukrainos pajėgomis daugiabučiuose. Įrašai patvirtina, kad ukrainiečiai užėmė dalį miško į rytus nuo kanalo perėjos, kartu su pačia perėja. Ši sėkmė buvo pasiekta dėl žymiai sumažėjusių rusų karių skaičiaus šiose pozicijose, nes daugelis jų buvo sunaikinti per nesėkmingą bandymą sukaupti puolimo pajėgas vamzdynuose. Bendrai Ukrainos pajėgos sėkmingai atlaikė rusų puolimus Novi rajone, panaudodamas pranašesnes taktikas ir gerai koordinuotus kontrpuolimus. Rusų nesėkmė peržengti kanalą ir įsitvirtinti kitoje pusėje lėmė didžiulius nuostolius, leidžiančius ukrainiečiams išnaudoti silpnasias jų gynybos vietas. Be to, ukrainiečių kontrpuolimai gali išplėsti tiekimo koridorių į kanalo rajoną, naudojant kanalo perėją tiekimui į daugiabučių tvirtoves. Tai galėtų lemti, kad rusų puolimai prieš šias tvirtoves prarastų inerciją, sudarydamos sąlygas tolimesniems ukrainiečių kontrpuolimams išstumti rusus į pradinę jų poziciją ir iš esmės išvalant juos iš kanalo rajono. Jeigu esate prieš Rusijos invaziją Ukrainoje ir norite palaikyti mano atliekamą darbą, pasvarstykite apie apsipirkimą internetinėje parduotuvėje UA Supporter. Čia galite rasti daugybę produktų su Ukrainos simboliais, kurie parodytų jūsų paramą ne tik šiam kanalui, bet ir Ukrainai. Nuoroda į parduotuvę yra aprašyme. Ačiū už žiūrėjimą, pasimatysime kitoje ataskaitoje.